your granddad's clothes. I look incredible. I'm in this big ass coat from that thrift shop down the road. I'll wear your granddad's clothes. Damn right. I look incredible. Now come on, man. I'm in this big ass coat, big ass from coat. That thrift shop down the Let's road. Go, come on. I'm gonna pop some tags. Only got $20 in my pocket. I'm hunting, looking for a come up. This is fucking awesome. Išdoringas laidos žiūrovai, šiuo metu mes esame Kauno sporto klube Titanas ir vienas iš Titano senbuvių, tai yra Vaidas Valančius. Labas, Vaidai. Sveiki. Na, kiek žinau, dabar tu gyveni pasiruošime. Pasiruošime vienai ypatingai kovai, kuri vyks kovo 14 dieną Vilniaus Siemens arenoje, ar ne? Taip, tai bus ne tik viena kova, tai bus ketvertukas ir jeigu tą kovą laimėsiu, ką aš ir padarysiu, aišku, tai tada man tiek susitikti su kitos poros nugalėtoju. O kitos poros ten yra tai sporto klubas Sparta kovotojas Avlasevičius ir jo priešininkas Latvis. Aišku, tą kovą aš galvoju, kad laimės Avlasevičius ir man teks tikrai didelis iššūkis. Bus savotiškai vėl intriga, ar ne Vilnius Kaunas? Realiai jo, tai va, bet pirmas barjeras yra tikrai stiprus ir gerai žinomas Lietuvos gerbėjams. Rodrigo Mineiro iš Brazilijos. Šaumenas, ne tik šaumenas, bet ir geras kovotojas. Na, kita vertus, man atrodo, kad Rodrigo Mineiro patį kovos stilių, taip kaip jisai elgiasi, kaip jisai kovoja, jūs jau turėjote galimybės kaip ir klube pasitikrinti, ar ne, nes Mindaugas Narauskas berot net dvi kovas, ar ne, turėjo su Rodrigo Mineiro? Taip, tai mūsų kovotojas Narauskas kovoja su jo du kartus ir tos kovos iš tikrųjų buvo įspūdingos, nes pats Mineiro padaro tokį šou, kur jau gaunasi toks didžiulis ažiotažas, jau žiūrovai, gerbėjai laukia šitos kovos būtent dėl jo šau. Tai man iš tikrųjų dar geriau, kad jis daro tą šau, ta kova kaip tik tampa populiaresnė iš populiari. Taip, tai va, tai būtent dėl to man dar geriau, kad yra stiprus priešininkas ir šaumenas. Ne, tu galbūt ringė daugiau naudoji savo patirtį, daugiau apskaičiuoji, kaip mes ir kalbėjome viename interviu, sakai, aš ne kaip jaunimas, ar ne, neinu aklai kovoti, aš viską apskaičiuoju kiekvieną smūgį, kiekvieną kombinaciją. Kaip tu vertini savo priešininką, vat, mūsų apkalbėtą Rodrigo Mineiro, koks jo kovos stilius yra? Rodrigo Mineiro, tai jis toks, sakykim, liaudiškai tariant sprokstantis. Tu niekada nežinai, ką jis tau gali būti paruošęs, gali būti, kad ten tiesiog skrenda kelėniu kažkur tai saltas, iš posūkio suko kažką, jis tiesiog nenuspėjimas yra. Ar pavojingi tokie kovotojai, kurie kovoja tokiu stiliumi, va būtent? Labai pavojingi, realiai, tu niekada nežinai, iš kur tas smūgis ateis ir kaip jis ateis. Tai sakau, tik dar ką jis turi tokį minusą, sakykim, jis pavargsta. Būna tokių tarpų, kada jis pavargsta ir aš turiu jį spaust ir pasinaudot tuo, kada jis pavargsta, tada aš jau turiu dirbt, eit kaip tankas į priekį. Ir jokių negali būti stop. Ar per tavo kaip kovotojo karjerą, ar teko kovoti su priešininkais, kurių kovos stilius būtų panašus į Rodrigo? Nu, kažkuo tai, kažkiek tai. Per mano visą karjerą teko kovoti su tikrai labai galingais kovotojais ir man čia iš tikrųjų nieko nestebina toks jo kovos stilius, nes tikrai yra buvęs ir ne vienas toks, kuris jau tave prieš kovą bando paveikti. Psichologiškai čia toks kaip gal, kaip sakyčiau, kaip McGregoras. Jis prieš kovą būna, kad bando paveikti savo priešininką, kas jam labai gerai sekasi, bet aš esu patyręs ir man ten jo tie visi šou iš tikrųjų tik tais motyvuoja mane dar labiau sportuot ruoštis šiai kovai. Tai prašau, rodik savo šou toliau. Liko nedaug laiko iki pačio turnyro, tai kaip tu leidi paskutinės savaitės? Ar tu daugiau jėgai sportuoji, ar techniką atidirbinėji, ar kaip tik galbūt jau pasiekęs piką, tu po truputėlį ilsiesi? Aš ir dabar jaučiuosi neblogai, bet mes labai akcentuojam jėgos ištvermę. Tai visokie bėgimai kalnais, laiptais ir taip toliau. Čia turbūt yra tas ir žymusis dainų slėnio, ar ne? Treniruočių bėgimo takas. Dainų slėnis jo, kur turbūt viso Kauno sportininkai, ten yra gerieji sportininkai, prabėgioja ir pajutė tą tikrą košmarą. Na ką, Vaidai, tai aš matau, kad tu labai jautiesi užtikrintai, tvirtai artėjančiai kovai, tai aš dabar perduosiu tavo mikrofoną ir tu gali Rodrigo Mineiro perduoti kažkokią tai žinutę, nežinau, tai ar patarimas, ar tiesiog pasidžiaugimas, kad jis vėl atvyksta į Lietuvą. Pasakyk tiesiog, ką nori, mes būtinai persiusime šią žinutę išversdami į brazilų kalboje. Rodrigo Mineiro, laukiu tavęs, ruošiuosi šiai kovai, tu taip pat būk gerai pasiruošęs, parodyk savo šou.
ir mes tą šou perkelsim į ringą. Taip, kad pasimatysime. Na ką, gerbiami žiūrovai, tai buvo Vaidas Valančius. Vaidai, linkiu tau labai gerų paskutinių savaičių pasiruošimo. Be abejonės, lietuvių gerbėjai ateis tavęs palaikyti į Siemens areną. Na, o kovo 14 dieną KOK World Grand Prix ir Titano kovotojas Vaidas Valančius pabandys išspręsti brazilišką formulę su Rodrigo Mineiro. Pasimatysime. Čia parodžiau smūgį iš apsisukimo. Jis yra mano mėgstamiausias smūgis. Norėčiau šitą smūgį atlikti kokybiškai ir gerai savo priešininkui į galvą ringę. Uždo ringės lūdo žiūrovai, Kauno sporto klubas Titanas ir Matas Pultarazinskas arba jau turintis pravardę Pultelis. Kodėl Pultelis? Nuo pavardės, kadangi Pultarazinskas ilga pavardė, tai Pulteliu visi vadina. Ok, Matai, kiek žinau, taip pat tiksi paskutinę savaitės iki turnyro, KOK World Grand Prix turnyras, kovo 14 dieną Vilniaus Siemens arenoje. Na, kova ilgai laukta, ar ne? Tas susitikimas tavo ilgai lauktas, dėl tam tikrų priežasčių su priešininku Dovidu Rimku Rimkenzo negalėjai susitikti anksčiau ir dabar kova sulaukus iš tikrųjų didžiulio ažiotažo. Ką jauti viduje paskutiniam savaitėm? Jaučiuosi taip, kaip ir prieš kiekvieną kovą, vyksta intensyvus pasiruošimas, daug dėmesio jį nekreipiu, jo visokius išsišokimus, tiesiog darau savo darbą. O ar, pavyzdžiui, nesinori tau kartais atkirsti jam kažką, tai, nu, tai irgi tokio, nes Rimkenzo, kaip žinia, irgi, jisai pagarsėjęs tarp kovotų kaip šaumenas, jisai daro šou, kovotojas, jis taip pat negali pasakyti, kad visiškai prastas, ar ne, jis kovoja tokių labai įdomių stiliumi ir visiškai skirtingų, turbūt negu tavo, ar ne? Tai, sakykime, kovotojas neblogas ir kovotojas, neblogas ir šaumenas, ir, sakykime, tavo adresu vis pasiunčiantis kažkokią tai žinutę, ar kartais nesinori atsikirsti jam irgi kažko? Aš manau, kad jisai prisižiūrės filmų, bando psichologiškai mane palaužti, kas jam nesiseka, nes manau tikrai psichologiškai esu stiprus. O dėl ar geras kovotojas nesutikčiau, nes manau, kad neturėjęs rimtų kovų ir pirma bus jo rimta kova, kurią pralaimės. Supratau, užtikrintai jautiesi, Matai. Sakyk, kaip įvardintum jo kovos stilių? Stilius tikrai yra kitoks, kovoja rankas nuleidęs, tačiau sumokės tam tikrą kainą. O, sakykime, rankų nuleidimas, visgi tenka stebėti ir kitų kovotų, kad jie kovoja, čia gal savim per didelis pasitikėjimas yra, ar kaip, kad rankų nuleidimas, tai lyg tai ir sako, kad, nu, smūgiok, aš vat, rankų nekelsiu, aš išvengsiu tavo smūgių taip, ar čia kažkas panašaus? Aš manau, tiesiog tai yra jo atsipalaidavimo būdas ir taip kovoja, nežinau. Na, tu turbūt turėjęs ir stipresnių, ar ne, varžovų, negu Rimkenzo. Sakyk, kuris tau varžovas per tavo kovotojo karjerą buvo pats stipriausias, kur tu sakėjai, wow, nu čia vat, tikrai rimtas kietas riešutėlis man teko? Tai kovojau pasaulio čempionate prieš One Championship kovotoją, prieš jį laimėjau ir paskui finale susitikau su dar vienu rimtu kovotoju iš Prancūzijos. Prieš kurį pralaimėjau taškais, labai buvo tikrai stiprus ir taip pat pasirašė po ten mėnesio laikos kontraktas One Championship. Tai turbūt tas labiausiai nustebino. Mhm. Ok, grįžkime atgal į artėjantį mūsų turnyrą. Savo priešininko, kokią įvardintum vieną silpnąją savybę ir kokią stipriąją savybę? Silpnoji būtų, manau, rankų nuleidimas ir bijojimas kovoti artimoje kovoje, o stiprioji būtų, kad moka palaikyti distanciją galbūt, bet nemanau, kad pavyks prieš mane ją palaikyti. Jeigu, reiškia, skalėje 100% pasižiūrėti, kiek procentų tu vertini savo galimybę laimėti? Bet taip, žinai, objektyviai. 99%. 99. Gerbiami žiūrovai, Matas Pultarazinskas, Pultelis visiškai užtikrinta savo pergalę. Kaip bus? Mes, aišku, pamatysime kovo 14 dieną Vilniaus Siemens arenoje. Matai, nu, nori, nenori, vis tiek perduosi mikrofoną, kažką tai Rimkenzo nusius kažkokią tai žinutę. Tai Rimkenzo linkiu nepamest bliūdo. Tik tiek.
Štai tai tokia užkoduota žinutė iš Kauno sporto klubo Titanas, Mato Pultarazinsko. Matai, noriu tau palinkėti sėkmės, besiruošiant paskutinę savaitę. Su nekantrumu lauksime šios kovos, kaip ir visi kovinių menų gerbėjai. Kovo 14 dieną Vilniaus Siemens arenoje. Matas Pultarazinskas prieš Dovydą Rimkų Rimkenzo. Tai visi žino, kad mano stiprioji pusė yra boksas, rankos. Rimkus žino tą labiausiai ir jisai tikrai ruošiasi šitiems smūgiam, tačiau aš dar daugiau dėmesio skiriu rankom ir jam nuo jų apsiginti tikrai nepavyks. Gerbiami žiūrovai, Bušido ringas laida priartėjo prie pabaigos tiek šioje laidoje. Kaip galėjote įsitikinti, sporto klubo Titanas kovotojai ruošiasi artėjančiam turnyrui 120%. Na, o kur galima sužinoti apie visas kovas, kurios įvyks šiame turnyre? Šiame turnyre stebėkite ir sėkite bushido.lt, kokfights.com svetainės ir stebėkite, kokios kovos bus, kokios įdomios kovos bus, kas jūsų laukia ir nepamirškite, artėja kovo 14. Prove yourself and die.